Ir vėl Antalijoje. Tiesiog viešbutukas Lankora Beach. Čia mes gyvenam. O mūsų viešbutanas Lankora Beach. Teritorija ir iš karto jūra. Baras. Ten mes gyvenam šitam antram korpuse, antram aukšte. Liftiozas. Jau 10 000 žinau. Ne. Keliamės į antrą aukštą. Plauk, į tą pusę išeina. Išeisime ir ką mes matysime. Ir pamatysime. Va, koridoriuku į patį galą. Ten, kur matosi jūra. Nu va. Turėjom savo kambarį 219. Čia vaizdas pro balkoniuką, va čia mūsų balkonas. Teritorija. Taip, mūsų kambarys 219. Čia yra aišku su kortelė atidaromas. Ir įeiname. Čia įsistabdo kortelę. Va kambarys. Iškart langas su lentynom. Čia mūsų lovos. Šį kartą netgi 3. Susitumi krūvą, trigubo lovą. Yra telikas. Čia kambarys skaitosi komfortas. Yra viena spintelė prie lovos. Ir rozetės, kondicionierius toj pusėje. Toj pusėje spintelės nėra, yra tik rozetė. Va tokie pagražinimai, kadangi aišku yra šaldytuvas. Šaldytuvas yra seifas mokamas, spinta ir va kriauklė kokia. Kriauklė, džiovintuvas, yra dušo gelis, yra šampūnas, tualetas, bidė funkcija yra. Yra tas lietus atoko, bet tas nesinaudojama. Ir viskas. Ir tiek. Rankšluosčiai keičiami. Tvarko kiekvieną dieną. Na, gyventi gali. Na ir vaizdas į balkoną išeinam. Ir ką mes turim balkonę? Balkonę mes išeinam va su kokiu vaizdu. Matom jūrą, matom palmes. Matome kaimininį viešbutį Olympus Beach Hotel. Čia vakar žiauriai turkai šventė. Jei manoma buvo vienoj pusėje mūsų viešbučio diskoteka, kitoje pusėje
kitoje pusėje turkiška, nors persiplėš karpus. Garsas, barškėjimas, tarškėjimas. Nu, nesąmonė kažkokia. Tai va tiek. Taip, Lankoro viešbučio pusryčių, pietų ir vakarienės grafikas. Va, ir einam. Šiandien yra pusryčiai. Čia ką duoda iš saldžių. Laukumas, pasliukai, arba visokios uogienės. Čia gali taurelės pasiimti, įsidėti. Avinžirniai, uogienės, šokoladas ir vaisiai. Toliau kavos aparatas, arbata, puodukai. Čia gali pasidaryti karštų sumuštinių, kiaušiniai, bulvės. Toliau špinato, škepėlį, čia kiaušiniai su faršu, sėskaniai, pomidorai su sūriu, žieminiai kopūstai, dešrelės, čia omletas, kiaušinienė tokia minkšta, čia duona, čia yra 2 sriubos, vištienos sriuba, pusryčių. Ir овсянка, avižinė. Prieskoniai. Toliau einam. Taip. Sūriai. Sūriai, dešros, sūriai. Sūrelis, vėl sūriai, vėl alyvuogės, vėl dešrelės, šio. Keptas alyvuogės, vėl alyvuogės, sūriai. Daržovės, pomidoriukai, pipiliukai, salotos, agurkai, pomidorai, žalumynai yra, petražolės, krapka. Tai va tiek. Grilio vieta. Gali pasiimti majonezo ar padažą. Čia būna vietos, kad čia nėra. Kepa kiaušinukus. Va yra toks omletas. Čia pusryčiai. Va šitie labai skanūs. Ir visada yra pribulčių. Čia turkiška arbata. Paradas traukė. Sveiki! Labas! Покажу через YouTube, это тоже. Ir čia geriamo sulčių aparatai. Один ряд wine and vodka double. Okay. Pas jų yra rakija, džinas, viskis, raudonas vynas ir baltas vynas. Ledukai. Šita mergaitė visada gražiai aptarnauja. Привет, передай. Привет. Привет. Saulėta diena. Rodė 28 laipsnius. Balandžio 20 kelintų šiandien, 8. Tas visai nusikalęs jau.
Starbucks kavinė. Pegasas. Metalinis žirgas. Olá, nasılsın? Spanyol. Čia matai įlanka yra. Įlanka yra, čia negali būti šalta. Noriu. Kaip tu nenorėsi? Du kalnai vienas šalia kito. Čališ ir va ten toli Tachtalai. O čia ir tas medis, kaip jisai vadinasi tas medis? Eukaliptas. Eukaliptas. Čia užrašyta Maraba. Pasisveikinimas turkiškai. Kokia reklama. Va, mūsų viešbutis matos ir užrašas Lavkemer. Dieną nuo 10 iki 11 valandos čia vyksta alkoholio. Yra baras toks, pas jų yra pirktinė degtinė ir čia visa jų gamybos. Čia geras barmenas, Mehmet Ken. Привет. Taip, vyno, degtinės viena. Vodka.
Čia sirupus, dar kokteilius, ten arbata, jogurtas, ne jogurtas tas. Kaip jisai vadinamas? Airanas. Kūdė. Taip, pietus. 30 dienos pietus. Adodo grilio skyriuje. Kepa vištiena. Čia yra hamburgeriai. Turim žuvies. Kartu svogūnai pomidoriukai. Čia tapė vištiena. Čia žiedai. Svogūnai. Tai va. Taip. Čia yra jautienos guliašas. Čia yra ankštinės. Fasol. Čia yra žolė. Čia yra lapša rašo. Čia artišokai. Čia vištiena. Čia iš daržovių su špinatais. Čia yra okra. Toliau yra pečiai. Kepas. A, ne, pinčionai kartofai. Bulvės kepas. Čia duona, čia sriuba. Sriubas. Ten yra šaltas skyrius. Sūris. Salotos, burokėliai baigės, ančiuviai irgi baigės. Okra. Kapotas. Ir ten mažai salotų. Ir aišku saldžiukus. Sakai, piragėliai, tortukai. Saldus. Ir vaisiai. Arbūzai, obuoliai. Ir aišku, arbata, kava. Tai va taip. Taip, pietus. Angora Beach. Alus, degtinė. Vynas. Ir čia per pusryčius. Ne, pusryčius metu nevyksta. Pietų ir vakarienės metu. Tuo laikotarpiu čia, kaip čia, duoda alkoholį. Yra alkoholis klausomas. Degtinė, vynas. Bet tik maitinimo metu. Tikrasis baras yra ten kitur. Uminės, yes. Hello. In next week in YouTube. YouTube. Да. Beni nieko. Vodka. Vodka. Gera mergaitė įpila degtinės. Pietų metu, kada vyksta maistas, šituo metu jinai pila vandens, vyno, rakijos, ledukų, Bira. alaus, bira. Teşekkür ederim. Fontanas kenarı. O, policija. Kas čia vyksta? Kažkoks renginys. Va, kaip turkų policijos automobilis atrodo. Patiniuko pažadino. Tokiu geroj pozai miegoj. Mušmola, va, dar vienas medis, kaip atrodo.
Gražu. Nieks neperka apelsino, augant medžių šitais. Pasišok ir nusiskink. Nuo 4 valandos iki 6 valandos yra tokia vadinama patisera, užrašyta pasticerija. Tokia pizzerija. Nuo 4 iki 6 valandos. Gali užgerti kavos, suvalgyti piragėlį. Gali piragėlį suvalgyti. Piragėlį suvalgyti, kavos išgerti. Yra ledų, 2 rūšių. Ne, o kodėl? Dar vietėlį. Daug nėra, bet vis tiek galima valgyti. Sūrių nebent. O čia yra sūrus piragėliai. Ne. Kavinukėje duoda kavos, piragaičių ir va tokių ledų. Skirtingų. Vieni būna su rūžuvu, kiti būna su rūdu. Jie vadinasi dondurma. Dar likęs užrašas. Panaехали тут. Privažiavo čia. Ką ten? Mėgi. Dženlis. Kas čia per gėlės? Bet jau žydo, jau kvepia, jau bitės skraido. Oi, o Jėzau, bičių yra. Bet Turkija yra katinų maitinimo aparatai. Meti valiutą ir pribyra. Čia kokie eurą, rubliais, centais. Gali mesti ir pamaitinti kačiukus. Va, pademonstruosim, kaip yra. Kiek įmesi. Euriuką. Katiukams įmesime euriuką, kad turėtų ką valgyti. Bandyk. Па. Ну, как же, мама автоматик. Во, подбегал. Окей, гнев, кич. Да. Звук знаете. Да. Ну, спасибо скажи. Мяу. Nu va, atėjom prie įžymybės Kemero. Apverstas namas. Čia rašo Vila Kemer. Visi esam buvę, dabar norim perėti per perėją. Šagalim. Tuk. Visi fotkinasi čia. O ir stalas yra. Nu va, ir prieinama įspūdingai kinkinį karavanas kupranugarių su avinais, ožkom, kažkai ir tokia. Va, čia. O, čia pats vadas. Čia kažkada buvo rusiškai užrašyti negražių žodžių. Dabar viskas gerai. Va, visas karavanas. Va, šaltinėlis, kur prieš 3 metus rytau gėrė vandenį. Taip šiltas. Negersim. O šitie raudonis, tai visokie spalvoti. Instagramas, ne Instagramas, instaliacijos, kaip čia vadinu. Tam ir reikalingas, neaišku. Skėčiai nuo saulės, bet čia jokių nėra pamatyti tik iš tokių eidžių. Kvapo čia. O, kaip gėda. Turkio parkas. O, kaip iš mečetės. Allahą garbina. Giesmė Allahui.
Čia yra ta Tiurko aikštė. Su garsiaja kavinė. Kemeros simboliu. Kavinė Moka. Čia važiuoja autobusai. Į Goiniuką, Bunduliuką. Ten ta Tiurkas stovi, va, turkų tėvas. O, su kokiais pimpaliukais. Внутри? Ну, да, реклама. Канал есть. О, Вайсі, коkie гражолі. Коkie. Там томат есть. Интересный. А вкусный? Наверное. Копею знаешь, да? Va, mečetė dviejų. Jo didesnis miestas, o daugiau turi tų minaretų. Čia tik 2 minaretų. Čia marketai. Čia LC Vaikiki. Ten būna turgus pirmadienį, bet vakar aš nefilmavau. Nu, pirmadienis, kai bus, pafilmuosiu. Ten yra 8-2 Sali Pazari prekybos centras. Paskui Flo, De Facto, Migrosas. Antroj pusėje Carrefouras. Mes einam į Migrosą. Pirkti kažkokio medaus dirbtinio. Čia yra Doganas, turkų mašina. Va. Čia didelės kainos. Mečetė. Čia De Facto parduota, ten English Home ir Boineriai. Brandai kažkokie. Na va, priėjom turkų garsų į čia prekybos tinklų parduotuvė Migros. Jos irgi būna super, ten didesnės, mažesnės. O vis tokius jau laukia yra gyriš, įėjimas. Nu ir įeinam. Albumynai visokie. Kursas dabar yra 50 lirų, 1 euras. Radom. Kečivoj Nuzu Ozulu. Sakė, labai geras, cukrų mažina visko. Va čia visai kainuoja 119 liras. Radau prekę, kur aš mėgstu. Šalgam vadinasi. Jis daromas iš tokių morkų raudonųjų. Žalių raudonų morkų. Jis yra rūgštoko skonio. Yra vienas aštrus, o kitas neaštrus. O jo kaina yra 54. Tai euras. Taip, alkoholis. Vynas. Tera. 645. Tai gaunasi 11, beveik 12 eurų. 500, kadangi kursas 50. Martinis 1805. Jau nebesuskaičiuoju net vienai. 725. Va, turkų rakija kainuoja 965. Tai beveik 20 eurų. 100 tūkstantis iš 50, 20 eurų. Siaubas. 1539. Kokios kainos? Nu, Turkijoje jau nepagersi. Absoliutas 0,7. 1209. Tai yra 20 eurų. Smirnovas 1079. Kokį viskį reikia rasti dar? Viskį. O, Jack Danielsas. Jack Danielsas Turkijoje kainuoja 1500. Tai apie 30 eurų. 0,7. Valentinas viskis 1145. Garsuosius Efesas 102 eurai. Efesas Pilsner irgi 2 eurai su keliais centais. Coca-Cola litras 60 lirų. Tai bus 2 eurai 20.
šiukšlės rastos. 10 valandos iki 16 valandos jau gali ateiti, bet kada skanauti. Gali čia pasidaryti spagečių, keptų daržovių, mėsytės ant grilio keptos, vėl žiedų ir bulvyčių fryti. Ir taip, visą dieną. Labas. O teritorija čia, kur galim valgyti, baseinas, tam valgykla gale. Čia pirmasis korpusas. O tai iš bar nieko neimsim. Gal po vieną dozikę pasidarom ir einam. Linksmiau bus eiti. Davai. O einam link barų. Taip, šiandien šeštadienis. Išmeti vėžių virtų. Visi stoja, eilė nemaža. ...26 metų, gegužės 4 vakarienė. Čia yra bulvių piurė, čia yra jautienos kaip zuikis panašiai. Čia ryžiai labai skanus. Čia yra kepti grybai, rašo, žaliniai grybai. Taip. Čia yra baklažanai, čia yra žuvis, paskui yra vištienos. Troškinas, čia yra makaronai, kažkokia lapša rašo. Čia daryti yra paprika ir tokie į kopūstų lapus suvinioti su ryžiais. Ir čia yra žarinaja žydėka, tai yra kalakutiena. Ką kriaukšniuką nori? Kriaukšniuką, bet atjavą. Užtek man tos. Atikai šitai. Dvi sriubos. Iškeptų baklažanų sriuba. Iškeptų baklažanų sriuba. O čia kas? Čia salierai. Štai skurpinėlė. Čia to nesuprantu. Pirmais buvo su kopūstais sudaryti, dabar su morkom. Kopūstai, kairė visokie. Pupelės, pomidorai kepti, čia burokėliai tai neblogi yra, skanus. Čia bulvės, tai tvirtas. Saltutė, mūrai, aliejus. Ir čia daržovės agurkai, daugyti agurkai, rizikai, morkos, petražolės, pomidorai, salotos įvairios, svogūnai, jogurtas, citrina. Ir ten yra grilis. Labai skanias pizzas. O šitas meistras. Super. Kepti svogūnai, pomidorai. Čia yra kotletukai. Iš ko čia yra? Kotletukai. O čia tai yra šašlykiukai. Šašlykiukai. Čia yra dorada kepta. Labai skani. Labai. Ir kepta daržovės. Ir grilis. Ir šio vakaro saldumynai. Čia labai kažkokie įdomus yra. Yra garčiai. Baklava. Pyragaičiai. Čia vaisiai, bananai, obuoliai, kupūla, arbūzas, mandarinai, apelsinai, persikai. Čia vadinasi turkiška naktis, sekmadienis, gegužės 3, 2026 metų. Kemeras.
Talking about us flowers, write my name into sales. Don't took myself of the hours, secure you don't understand. I can take myself dancing, now you hold my hand, and I feel love me better than, you love me better than you can. Susikūriau šventę sau, laimingas žvaigždę gimiau. Valankorove vyksta tokie renginiai, kur lietuviška muzika skamba. O rusai, klausykite. Na, nieko taip giliai, ilgasiai ir larštai. Dangus. Daug. Negaliu, garsai mane lauža. Mūsų diena, mes turim būti laimingi, pinigais turtingi, o kiekvieną minutę su draugais. Lankora Beach, Turkija, lietuviška muzika. O taip, ne vien sėdąja nokis. Raudonos vyšnios, raudonos vyšnios. Taip, Turkija be katinų. Pilna jų mėgančių, bėgančių, prašančių. Šiandien sekmadienis duoda tokį patiekalą. Žinau, kaip jis vadinasi. Как называется? Имя? Yes. Как? Yes. Есть? Yes. Есть? Çiğ köfte. Чикопте? Чикопте. Ну вот, чикопте. Я полощуся. Покуплощуся дробом. Дядю далі. Nėra. Jis čia mus įsiviliojo, kad aš pafilmuočiau, jis mums ką nors įsiūlytų, kad mes pirktume iš jo. Jau dar tau arbatos. Kabrabля. O, jis mums įdėjo granatų arbatos. Я вам еще волшебный чай покажу. Волшебный. Мы уже купили волшебный. Какую? Ну, не знал. Эвкалипт не от простуда. Покажи какой чай. Эвкалипт купили? А. Виагра? Нету у них свободного руки. Нет, с Мигроса. Там мед такой есть, волшебный. Узу как. Который поднимает. Да. Она все понимает. И по-литовски сказала такое. Ну, в основном bet kainų nėra. Я же так сказала. Сладости угостить вас вкусные. Не надо, мы... Taip, o dabar iš turgaus grįždami einame į parduotuvę 82 Sali Pazari Shopping Center. Va, tokia yra Kemerė. Visokiausių įdomių čia dalykėlių įbūna. Avalinės, patalinės, stikliukų, kremų, chemijos. Va, ir kas jie mums pasitinka? Lukumai. Kiek tų lukumų šiemet daug yra visur. Ane? Va, kava. Mehmendi. 100 lirų. 2 eurai. Tokios parduotuvės atidarimas, full moda.
Bet čia drabužiai. Hands out, stretch what you got. Give me your best and I won't turn you down. 'Cause you're always out to impress. Nu, čia aišku. Kainos po 100 eurų. Ne, čia nieko nepirksim. Va ir pareinam į savo viešbutį jau. Lankora Beach. Va, jisai gražuolis. Mūsų langai matosi. Statė mašiną, reiks perlipti per autobusiuką. Per autobusiuką. Čia mūsų pliažas. Tuščia. Labai mažai. Va mūsų viešbučio teritorija. Barai eilės stovi. Čia lemputės naktį šviečia. Dėdukas apsauginis pastoviai. Taip, šiandien 2026 metų, gegužės 5 diena. Yra gana šalta. Einam pafilmuoti, kaip pliažas atrodo. Nelabai kažkaip deginas. Tik ruoniai. Vėjuota labai. Labai vėjota. Užvakar iš viso buvo Antalijai sniegas net buvo. Va. Tokia banguota jūra. Nu, bet yra ruonių, va, teis maudytis. Tokie. Save žudžiai. Eina apsauginis. Gelbėtojas. Taip, einam pro barą, o mūsų mergaitė yra. Привет. O čia Lankora. Čia mes užeinam. Tuk. Dabar yra po pusryčių, nieks nevalgo. Čia yra grilis. Nuo 10 valandų turi prasidėti snakai. Jau yra 10. Jau yra. Bet dar nieks neiškepė, nieko nereikia. Ten naujus kampus vakar sustatė. Dėvi. O, kaip tik ir. Paimk vieną. O čia yra baseinas. Čia į viršų, ten korpusai aukštai sveiks. O čia yra valgykla. Bet čia dabar nieks nedirba, kadangi jau pusryčiai baigės. Bet tokia Lankoros valgykla. O čia praėjimas, išėjimas, vien žodžiu, arba atėjimas, nesvarbu. Čia pastoviai gaudo į masažą. Ten laukiamasis. Mes einam į miestą. O čia pastoviai gaudo. Gaudo masažus daryti. Ten priimamasis. Receptionas vadinamas. O čia va išeinam iš Lankoros tiesiai į Kemero miestą. Visada yra apsauginė. Dirba. Saugomos. Günaydın. Viešbutis Azvizdeo. Ten parkas. Kemero. Jau turbūt filmavo. Ten Čalaiš kalnas toliau matas. Gal eina pro Limanų gatvę. Nes sena bėjim. Eina pro Limanų gatvę.
Nu, va, mūsų Lankora viešbutis. Parkas. Sankryža. Ten turgus būna pirmadienis, tai ketvirtadienis. O čia Limano gatvė, kurią mes ir eisim. Priviet! Kurią mes ir eisim. Link kokios nors parduotuvės. Ką? Jo, čia garsioji Limano gatvė. Kas pasakys, visi keliai veda. Jie į Kemerą. Link Moka kavinės. Migros, į Vaikikį. Karfūro. Ir taip toliau. Šiandien saulėta, bet prie jūros labai šaltas vėjas. Nu va taip va, Turkija atrodo. Bananai. O žiedas ten ir banano. Palmės. Prekeiviai laukia. Kad užeitume kažką pirkti. O jau tų daiktelių čia. Ko tik nori. Lukumai, magnetukai. Laikrodžiai. Ai. Nu. Kotukas. Koks gražus. Turėtų būti fontanas. Bet kažkaip dar vis niekaip nepaleidžia jo. Va čia Casa La Luna. Mūsų kavinė, kur prieš 3 metus valgėm pusryčius. Čia Dežavų restoranas. Dežavų restoraną ir Dežavų parduotuvė. Bet mes nieko neperkom. Visur pakalbiai prekybos taškai, taškeliai. Ir visur kviečiu užsukti. Tiek šioj pusėje, tiek kitoj pusėje. Taktalai kalnas, nu šiandien biškai matos, bet yra debesio. O čia matosi jau Moka kavinė. Ta Turko aikštė, ten autobusai važiuoja iš ten. Čia Ginza Travel. Ginza. Ну, нет, вчера уже. Tomorrow. Ekskursiją siūlo. Fontaniukas dirba. Eisim per kelią. Tatiurkas. Matas snieguotas taktalai, kur nerizikuojam vis pasikelti. Eisimas į LC Vaikikį. Biškį darbužiuko patampyti. Parandas primečiatės, kaip ir ūkininkų turgus. Nu, Vaikikį esam. Nu ir tokios kainos. 6,99. Kepuraitė 300.